prieš mane. Muzika Juozapo Kairio. Eilės Dianos Daskalovos. Vertė Eugenijus Matuzevičius. Diriguoja Agnieška Salin. Kai man jau įsistengia.
Kaukaitė. Būgnais groja Simona Kerečiūtė. Choreografija Agnės Kuzminskaitės. Aš
dialogų labui, manau, pas mus sutikė, čia turbūt tikėkimės, kad ir buvo prasidės jau tikrai vasaris ir vasarai. Tikrai šis sveikinimas su labai labai gražia švente, manau, kad čia visų vardų su labai gražiu koncertu. Ir aišku, aš jums net ir nepasakiau, dar mums jis sakiau daug kartų, bet jie padėkoju už koncertą gražų tai mamos už dalies muziejų. Taigi čia pat smulkmeno dėl tokia, bet kartu su abiem koncertu. Ačiū labai, ačiū žiūrovams.